Na ką, bičiuliai, sveiki atvykę į Tokijo. Tokyo. Na, kad pasiekčiau Tokiją, reikės pirmas skristi pro Singapūrą. How are you, sir? Su Scoot avio kompanija skrendu, pirmą kartą girdžiu, bet lėktuvas toksai pavargęs. Gal nenukrisiu. Na, bet kaip sakoma, kamera man never dies, tai jeigu ir krisim, tai aš neturėčiau žuvot, nes su kamera. Sveiki gyvi Singapūrą. 7 valandos iki čia iš Sidnėjaus, nei vandens, nei maisto. Tai truputį nustebino toks įskrydis. Tai laimė, kad turėjau burgerį dar likusi. Specialiai pasiėmiau. Tai tą suvalgiau ir vandens skardinę nusipirkau. Šiaip nieko nedavė. Nu jo. Tą turim persėdimą ir... Pasidairom po Singapūro uostą, o 3 valandų Tokija. Sudėtinga susigaudyti. Jo. Number 4. Ok, let's go. Biletas yra, važiuojam į centrą. Aš tikiuosi, kad mes važiuojam į centrą. Bet jo, kažkas į tą pusę, nes automobiliu važiuoti iš, į centrą iš oro uosto 230 eurų. Nepigus taksi, panda laiko. Thank you.
Na ką, bičiuliai, sveiki atvykę į Tokijo. Taip, atvykau į Tokijo, pagalvojau, nu, gal reikia visgi tos vasaros pamatyti. Nes galvojau, nu, lembačkai turbūt nepavyks per vasarą pamatyti vasaros. Australijoje žiema, Zelandijoje žiema, o Japonijoje 31 plus. Ir už 275 eurus sugebėjau iš Sidnėjus atskris šianais į Tokiją. Gavusi Sidnėjus Singapūras 7 valandos, 2-3 valandos laukimas ir Singapūras Tokijas irgi 7 valandos. Beje, jokio maisto, jokių gėrimų lėktuvė. Nu, pirkti reikėjo, bet nieks nieko nedavė. Bet biletas 275. Tai vat, esam dideliam, įdomiam mieste, visai kita kultūra. Aš jau visiškai žalias, tai pabandysiu patirnėt truputis mažą dalelę Japonijos ir labai nepasiklyst. Kadangi traukinukų važiavau tiesiog vabank, kad kuo arčiau atsidurti miestą, ką pasižymėsiu iš lankytinų vietų ir taip sutapo, kad sustojo prie Ueno parko, kurį buvau įsitraukęs į lankytinas vietas. Tiesiog žiūrėjau, ką žmonės rekomenduoja, tai daug taškelių susižymėjau žemėlapį. Nu ir pabandysiu kuo daugiau aplankyti. Jo, bet pirmas dalykas, kas krenta, tai švara. Visur švaru, visur tvarkinga, tas iš karto pasimato. Ir žmonės labai paslaugos. Vieno oro uoste ten atėjo, reikia užpildyti kažkokią formą, nu, tipo kur gyvensi. Tenais atėjo pagelbėti, paskui reikėjo dar deklaravimo ten tokį lapelį, irgi užpildyti, kad nieko nedeklaruoju, irgi ten pagelbėjo. Žodžiu, visur papildomai žmonių stovi, padeda, angliškai visi puikiai šneka. Tai ir turbūt buvo pats tyliausias oro uostas, kokiam esu buvęs. Jokio triukšmo, ramiai visi. Kitas lygis. Šitam parke įsikūręs ir nacionalinis gamtos ir mokslo muziejus. Tai va šitas toks visai nemenkas pastatėlis. Šį įsitraukęs pas savį lankytinus taškus, tai iš karto einu. Labai čia gerai tas metro atvežė iš karto prie lankytinų vietų. Kadangi mano Airbnb užbukintas, bet check-inas tik tais nuo 3 dienos. O aš ryte atskridau, tai dabar dar tik tais yra 10 valandą ryto. Tai dar turiu drąsiai čia šito laiko aplankyti vieną kitą taškelį ir tada pasižiūrėti, kas per Airbnb. O kinukai tai Blade'o Australijoje už 7 eurus nusipirkau, nes galvoju vis tiek bus saulės, tai reikia kažko, nes savo pamiršau Zelandijai. Žodžiu, Blade greičio kiniai. Lekiam muziejų Japonijos jenos, tai viena jena atitinka, tiksliau vienas euras atitinka apie 150 jenų, tai šitas 630, tai 4 eurų čia grubiai man, kiek rodo. Traukinukų kainavo apie 14,5 eurų. Pravažiuot. Valandą laiko. Įdomi paroda, pradžia šito muziejaus prasideda nuo milijonų metų atgal, kaip žemė susiformavo ir toliau eina visa seka uolienų, tai kas rasta, štai va 400 milijonų metų atgal, paskui 100 milijonų metų ir po truputį juda link modernesnių, kaip 4 milijonai metų.
Nu va, ir pirmosios užuomazgos prieš milijoną metų, pusę milijoną metų, 50 tūkstančių metų, 20 tūkstančių metų, 10 tūkstančių metų. Nu ir toliau jau mums žinomi moksliniai atradimai, įrankiai. Iki pat 2000-ųjų išmanus telefonai. O, šitą žuvelį buvau pagavęs, kai varim žvejoti su kateriuku. Kaip jis sakė, didesnės galima paimti ir skani kepama. Šitą labai mažytį. Nu, T-rexo ar kokio velociraptoriaus skeletą tikrai gali rasti ne viename muziejuje, bet vat sperm whale banginuko, ar čia pala, gal kašalotas, jau visur taip nepamatysi. Ai, na savo, geras. Man atrodo, vienintelis banginis pasaulyje, kuris kaip ir gali žmogų užpult ar bandyti suvalgyti. O, pjūvis padarytas, kai gerai atrodo. Maki, šitą pagavau vandeninę plantę. Jis dar turi kelis pavadinimus. Delfin žuvė, maki maki ir dorado. Tai iš tiesų skirtingai visi ją vadina. Labai skani, labai geras su šim iš jos. Wow, čia tiek visko sudėta. Kosmosas. Turbūt sakyčiau, gal net vienas toksai geriausių muziejų, kur teko pabuvoti. Labai viskas detaliai. Su truputis informacijos, visur stengiamas ir angliškai arba latiniškai parašyti. Tai tas fainai. Štai neklystu, King Grabs, karališki krabai. Pilna Norvegijos šiaurė jų. Iš tiesų, kaip tarakonai, kaip žemės tarakonai, tik jie vandenyno tarakonai. Viską kelyje naikina. Viską griaužia, visus koralus, po jų nieko nelieka. Tai gaunas kaip ir parazitinis reikalas. Ir jie toliau, jiems reikia šalto vandens, bet pagal tiek, kiek Norvegija teigia, kad jie po truputį eina vis žemyn ir žemyn link jau pietų Norvegijos ir didžiulius plotus vandenyno tiesiog palieka tušius. Tai kaip tarakonai, tikrai viską naikinantys ir vis tiek jų kilogramo kaina mėsos 50 eurų. Bent buvo prieš 5 metus. Tai vis tiek išlieka delikatesas, nors ir didžiausias tarakonas vandens. O, visokos krauklės. Įvairiausių dydžių. Įdok tokio rastuvo. Tai čia buvo pirmas aukštas. We are all part of the same ecosystem. Mes esame visi vienos ekosistemos. Antram aukšte human design and creativity. Trečias endurance and mammals and birds. Galvau, jeigu jau esu šitame pasaulio krašte, tai būtų kažkaip liūdna neišnaudoti tų galimybių ir aplinkui paskraidyti. Japonė kasdien nepriskraidysi. Tai jom, papigiai, net 300 eurų nesiekė bilietai. Aišku, visą laiką buvo ir brangesnių, bet tiesiog užgaudžiu vieną gerą variantą ir važiuojam. Tai noriu šiai pamatyti, reikės paskui turbūt gal dviratukai įsinuomoti, nes iš tiesų lokacijos nėra tiek toli, kad reikėtų mašinos ir nėra tiek arti, kad pėstute labai privaikščiusi.
Tai manau, dviratis bus gera opcija ir reikės šiandien tą turbūt ir padaryti. Čia jau mokslo aukštas. Pirmas plakatas yra taip, kaip šiukšlės iš tiesų keliauja mūsų vandenynuose. Tai kaip čia nesteigiama, jau 16 metais, 2016, buvo skaičiuojama apie 8,3 milijonų tonų šiukšlių, plastiko ir viso kito. Ir labai daug jo keliauja būtent mūsų vandenyse ir tenais ir lieka. Manęs irgi klausia, kaip laukiau Atlantų, ar mačiau tų šiukšlių salų, nes tiesiog srovės taip suformuoja ir to šiukšlės susistovė vieną vietą. Bet ne, aš kur plaukiau, ten nebuvo tokių srovių, kur to šiukšlių salos susiliknėtų, bet jo, esu girdėjęs apie jas, kad ten plotai didžiuliai, atrodo atviras vandenynas. Na jo, nuo automobilių iki kosminių programų. Šiaip jo, Japonija pasižymėjus daugybė išradimų. Skaitmeninės kameros, va, soniakas. Irgi išradimas, kompaktiniai diskai, karokė, ta pati irgi yra sukurta Japonų. Kas dar tokio įdomesnio iš Japonijos. Kompiuteriniai žaidimai, irgi sukurta Japonų. Walkmanas, čia manęs toksai pirminis MP3 grotuvas, tiesiog kad su savim turėti irgi Japonų su išradimas, tai jo, pasižymėjo jie. Tigras, Pantera Tigris. O. Yra ir Sumatros saloj, kulminių dviračių. Lemočki ant tokio užsiraut būtų ne kažką, atsikėlus iš palapinės. Kažkaip dėt nepagalvojau. Bet ne, gyvai nemačiau tokių. Fanė buvo. Ką, gal einam kažkur pavalgyti? Tai dabar pamačiau automatus, tokie įdomesni. Eina savo, koks garsas iš tų džiunglių. To parko. Wow. Jo, tai aparatai tokie įdomesni. Šiaip geros kainos. Nu, mažiau nei kiek Coca-Cola euras. Kainuojam. Euras 10 lemontį. Davai, pabandom. Antras, ne? Blemon, nežinau, čia priims mano kortelę. Nelabai panašu, kad... Nepavyks nusipirkti arbatos. Šiaip Japonija labai saugo, tik tai ką sakė, yra Japonija labiausiai vogiama. Tai nustepsit, iš tiesų skėčiai ir dviračiai. O visą kitą gali pakankamai saugiai palikti. Nepasakyčiau, kodėl skėčiai, bet jo, čia žmonės ir nuo saulės saugosi su skėčiais vaikšto, tai labai einama prekė. Turbūt paskui tingi pirktis, tai kažkokieno kito gal pasiemo. Nežinau, čia kaip Amsterdame visi važinėja su prastais dviračiais ir vienas kito naudoja dviratį net. Nes kėda kaip vagystės, tiesiog, ai, mano paėmė, kitą pasimsiu, iš vatos serijos. Super.
barayaki. Aha. And chicken. Chicken. I want some seafood. Seafood. Some seafood, yeah. Katsu or this fish, buri. Buri. Maybe this one. This one? Yeah. How size? Big. Big one. Yeah, okay. Big one. Yeah. Okay. And for drink, what you have? Yes. Iced tea. Green tea or oolong tea. Ah, yeah, green tea. Green tea. Yeah. Yeah. Okay. Okay. Thank you. Yeah. No, paragausim. Okay. Tuna, kepta. Iš tiesų žiauriai gerai būti viduj. Aš nepripratęs prie tokio karščio, nes paskutinį karštį tokį turėjau, tai jau tikrai senokai, tai jau atpratęs buvo, tai prakaituoju. Bet tokia, pasižiūrėjau per Google Maps, kad čia įvertinimas neblogas, tai galvoju, bandau. Čia taip visiškai local, atrodo. Thank you. Thanks. Yep. Atnešė per 2 minutes. Ta prasme, pristatymas greitas. Atrodo žiauriai gerai. Taip pat kaip ir nuotraukai iš tiesų. Jokio feiko. Ragaujam. Telefonas. Išsikrovė kamerą, kai pradėjau valgyti, žodžiu, bet buvo skanu. Kainavo 15 eurų ir bliamo, gerai pavalgiau. Nu, super, šviežias maistas. Na ir dabar atkeliavau į vieną iš širinų, jeigu tiksliau Nezu širina, vieną seniausių Tokijoje, kurią jau skaičiuojama 1705 metai. Tiksliau, 1705 metais buvo pastatyta. Tai jau daugiau negu 300 metų šitą šventovį, šventyklai. Šventyklai atrodo daugiau negu 300 metų, bet atrodo, kad tuo pačiu jinai vakar pastatyta. Viskas visiškai atrodo naujai. Bet čia yra dėl to, kad pas japonus yra ta tokia kultūra, kad jeigu kažkokia lenta sudūla, sulūžta, da, kažkaip pasižeidžia per metus, jie tiesiog paima naują tą lentą, originalį padaro, pagal technologiją, įstato, nudažo. Ir išlaiko visišką autentiką, kaip buvo prieš 300 metų, todėl iš tiesų kartais netrodo to nusidėvėjimo pačio pastato, atrodo, kad tiesiog pastatytas turistams. Bet tiesiog pas jos yra kultūra, kad nu, šventykla, šventovė turi išlaikyti aukščiausią lygį, išvaizdą ir dėl to jie iš karto keičia. Jie tenais nebando kažkaip lakuoti ar tą visą pastatą užkonservuoti, jie kaip tik keičia, padaro naujai ir atrodo kaip senai naujas. Senas stilius, bet atrodo pastatyta naujai. Nes klausimas, kiek būtų čia naisis autentiškai išlikę tuos 300 metų, jeigu niekas nebūtų keista. Iš
biškai gerai šešėlį pastovėti. Blemočkai, per karštą man. 31 yra per karštą. Ir drėgmės jaučiasi, kad tikrai nemažai. Pėdinu dabar iki kitos budistų šventyklos. Jau koks kilometras ar du einu, visiškai jokios šiukšliadėžės. Šiukšlės rankoj nešuos. Ledų pakelis ir buteliukas vandens. Ir nėra kur išmest. Gal dėl to ir švari šalis. Visi su savim pasiema viską. Jo, bet... Iš tiesų nėra kur išmest. Čia jau tokį kažkokį centriuką pasiekiau. Šiaip žiauri, faini tokia. Visiškai kita kultūra nuo Europos, tai įdomu pasidaryti tas visus suvenyrus, krautuvėlės. Bet jo, karštis mane biški daužo, buvo atpratęs. Tik kas 10 minučių stoji į parduotuvėlę, profilatiškai įeiti ir atsivėsinti nuo kondicionieriaus ir dar kokį gėrimuką vis nusipirkti. Priprasti, tik tais ne šiandien. Čia kiti japonai manęs tokia gal truputį baimę pažiūri. Gal dėl bleido akinių tik tai atrodo. Taip, prieisim. Budistų šventyklą. Senso yi, tai vadinasi šita budistinė šventykla, Senso. Ir tai yra seniausia Tokijo šventykla, 600-ųjų pradžia po Kristaus, kaip traktuojama. Ir dėja antro pasaulinio karo metu, kai Tokijas buvo bombarduojamas, šventykla buvo beveik sunaikinta ir reikėjo atstatyti. Tai atstatė ir iki pat dabar šitas kaip kultūrinis vienetas yra labiausiai lankomas pasaulyje. Nei daug, nei mažai. 30 milijonų žmonių aplanko šitą vietą per metus. Tai vienišas čia nepasijusi tikrai. Nesu matęs tiek smilkalų gyvenime. Bet šitie visi kvapai smilkalų, tai grinai vėl prisiminimais mane gražina į Indoneziją. Nes tenais irgi visos šventyklos, visur smilkaliukai.
toksai kažkoks šarmas grįžti į, ta, į tos kraštus ir tą laikotarpį. Kultūros man jau užtenka dabar kol kas. Reikia pasiekti savo namus, pasižiūrėti kaip ten kas. Kiam minučių iki vietos plus minus. Dar vienas buteliukas į trasą. Visur oro odrekina, kad atsigaivint žmonėm. Blogas dalykėlis. Pučia vandenuką. Biškai atsigaut. O šalia mano namų ir karate mokykla. Neblogai. Ični san si ko rok si chach kiu ciu. Na vieno iki 10. Jo, su parkingu tai labai liūna čianais Tokijo. Jau kas turi parkingą, tai jau čia toks elitas skaitosi. Ir tai visur taip milimetrovki. Nu, kaip ir mano posūkis, iš kuris mano namas. Jep, šitas. Juodas, su baltu. Okei. Okay. O, dviračių parkingas. Super. Geras, aš ir galvoju, kažinais taip užio pasirodo paštininkas su lemene, kur turi ventiliatorius nugaroj. Ir taip ir visą laiką vėsina. Eina savo. Va čia tai future. Man ir tokias reikėtų. Nes jau rankelė jau visas šlapės. Lengvai šilda. Kaip viskas tylu. Visur kuo tyliau. Izoliuota. 501 maniškis. Bum. Huh, namai. Nu ką, pasižiūri man kiek taini viskas. Ir pasakyčiau, siauriau negu būt jausia bus. O, tatamis, kaip priklauso. No smoking. Nu jo, čia atrodo dar kažkas miegojo. Įdomi. Pažiūrėkit, kiek iki čia prakaito prasisunkė.
Nu jo, man atrodo, šiandien nėra tvarkyta. Balkoniukas. A, mano vaizdas. Neblogai. Šiukšliadėžės. Savo skalbimo mašiną turiu. Nusau, čia kosmosas. Aišku, Google vertėjas pagelbės. Trauklytė, virtuvėlė. Jau didelis būtas, nes ką žiūrėjau kitų Airbnb, tai dar mažesnės versijos. Dar viskas labiau suspausta. Tai aš norėjau, kad turėt bent kažkokį vostaliuką pasimontuot vlogam. Variantas, ten to balkono aš nežiūrėjau. Nu, kad nereikėtų va taip. Tip topais vaikščiat po tą butą, tai čia toksai jo erdvesnis jau gavosi. Variantas. Ir plius ne visi turi virtuvėlę. Ar skalbimo mašiną, tai man šitas kambarys viena naktis 121 euras. Jo, viena naktis tiek kainuoja čionais. Sakykime, galima rasti ir iki 100 eurų visai nemažai variantų čionais, taip miest ir aplinkui, bet tas gaunasi, kad tu pas kažką kaip ir gyveni, gauni kaip ir kambarį su kažkuom. Bet ne viskas jame yra, ten sakykime, gal koks tualetas ar dušas gali būti bendras, arba ten sakykime, už kito va, sienos gyvena ten tas namo šeimininkas, buto šeimininkas, na toksai mažiau privatumo, tai tokių yra, sakykime, tarp 70 ir 100 eurų visai nemažai tokių, bet va jau kas taip link 120, 150 jau gali tokį va privatų gauti ir praktiškai miesto centre. Nu čia beveik kaip ir centras. Tai jo, 121, plus dar tenais kažkiek euriuką eina ant valymo mokestis. Užsukau dar į parduotuvėlę, pasimti pakrovėjo, nes čia nais jau nebetinka. Zelandijoje ir Australijoje tai yra vienodos jungtis, o vat jau Japonija, čia nais toksai tiesus kaip ir Amerika, man atrodo, tai Type-C1 užteks. Blembo. Kai pradėjau čia plikais kiaušais vaikščioti ir eiti dušą, supratau, kad tas vienintelis rankšluostis ir yra visame bute. Šitas. Skau, seni. Nu, savininkui. Sako, jei gali tada į ketvirtą aukštą eik, tai čia vieno aukšto žemiau, sako, viskas yra tenais suruoštas būtas. Tai atsiprašė. Nu, jau pasižiūrėjau, viskas jo, okei, tenais, tai tada pakuojusi. Nes, nu, vienas rankšluostis, patalinė čia neaišku, kas mėgoja. Ir nu jo, toksai, pirmą kartą iš tiesų Airbnb, kad tai būtų pasitikę. Kai tada vėl viskas susikraunu ir leidžiu žemyn. Nu, o čia jau suprantu. Tvarkingai. Okei. Neblogai, neblogai žaibuoja. Bet šiltas lietus. Nuplausta dušneko, kur visą dieną buvo. Bet vis tiek reikės eiti į lauką, parduotuvę biškį maisto apsipirkt, bet turiu skėti. Neatsimu, kada su skėčiu vaikščiojau. Kaip ponas. Nes nu žiauriai karštą neatsitrikau sėdėti iškart su prakaituočiu ausu. Šitą maikutį ilgom rankom jau man žiauriai dušnekas. Jo, blemački, kaip ir sakė klasiokė, kad atvarau į tikrą karštį, tai panašu, kad nemelavo. Dabar malonu tik tais tokiu vaikščioti rytais ir vakarais. Ir tai va dabar, sakyčiau, vis tiek dušnekas rimtas.
nusipirkau biškį maisto, vaisių, cigert. Užsakau vietinę sušinę, paragausiu. Kaip skonis. Pagal Google Maps'us mačiau, kad neblogas įvertinimas. Tai pasižiūrėsime. Šalia namų. Taip viskas pakankamai autentiškai. Fainai. Jaukiai atrodo. Skirtingi. Dar du padarė. Thank you. Looks good. Lithuania. Lithuania, yeah. Yeah. Just traveling a bit. Skaniai pavalgiau, kiek ten gavosi? 12? 13 sušiukų, bet smagu, kaip prie tavo akų tiesiog daro, tai viskas šviežia. Ir dar paskui pasiūlė sriubytės, dar sriubytės suvalgo, tai viso gavosi 17 eurų. Nu, aš dar noriu šiaip. Dabar tai kols. Per paskutinį pusmetį tai yra pirmieji griaustiniai. Vienintelį žaibą, kurį mačiau, tai buvo šalia Taranakio ugnikalnio, bet nebuvo jokio garso, tik tais bliksėjimas. Vienas, vienintelis. O čia jau. Čia normaliai. Laimė, kad skėti turiu. Jo, tai noriu iš tiesų daugiau paragauti jūros gyrybių ir šiaip sušių visokio, nu, manau, esu tinkamoj vietoj pasaulio. Dar išragausius kitose vietose. Nustengsius kuo daugiau. Viskas, einu iki namų ir einu miegoti. Ilga diena buvo ir, manau, visai produktyvi. Tai su žaibeliu jums iki.